Kaip vieną kartą pasakė vienas protingas žmogus, kas čia per šūdas? Aš atsigėliau tiesiog smėlį, štoeta. Mane bandė padusinti. Ta prasme, kas vykst? Jėzau, smėlio audra nutika. Iški smėlio nukasiau, nes dahuja jo buvo. Gliksas, po dahuja buvo jau? Oh my gosh, kas čia vyksta? Labai pagailo tavo dar. Ar kažkas ant manęs užleido smėlio audrą ir tada gliksas toks, gerai, tai atstatykim. Kas skaitys tas Čia buvo kita ženkla. Atiduodu tau savo džiunglės. O, Tarzanas man atiduoda savo džiunglės, kaip visą laiką. Kas čia? Kapas. Dus. Sėkmės. Amen. Praužė koviniai smėlio audreliai. Augustas ir žygis. Kiek čia žmonių, aš ne vieno nepažįstu. Skanių šiaudų. Čiaudai. Ir kokabinai. Tai aš galiu... Oh, pala, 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 čia skane visai. Ir... Sausainis. Skane. Yra kaip mūsų fermai sekas, taip matau, kokabinai auga po biški, kokabinai, taip. Vytas irgi užaugo, tai reiškia, mes pagaliau nesam nususę valstiečiai. Netyčia reid pradėjo, what, gerai, čia Arnuksas tarp kitko yra šitam serveriui. Aš nežinau, jisai prisijungė iš PBS'o pasaulio, atsikėlė irgi kartu su manimi į PGS'o pasaulio. Mes, manau, čia tuo infiltruosimės visas PBS'as, nežinau. Jo, ir čia iš tikrųjų mes statom dabar kakabinus. Mes jau, man atrodo, turim jau pakankamai daug visam gyvenimui. Dabar kiek matau, reikės čia kast ir kast ir art. Nes čia to smėlio belenkė kryžius net yra pastatys tam smėliui. Pala, čia mano vienintelio kopėčio, aš galiu atstatyti pagaliau. Aš nesuprantu, nafik čia kopėčio. All bets take aim, okei. Tai kaip matau, Arnuksas, kol aš čia kasu smėlį, Arnuksas su pila geriai kovoja. Nu, jis maladėci. Žinot ką, pala, kodėl aš turiu atkast savo laivą, aš neatkasiu dabar. Aš tiesiog pasimsiu ir, oi, kirvę nebeturiu, nu, nieko tokio. Nukasiu šitos ženklus paprastus, nukasiu aš juos, suvalgysiu. Dar čia nuo bokštelio biškį nuvarysiu. Auč. Ir viskas gerai, dabar mes apsisaugojom nuo dar vieno smėlio audros. Jeigu dar kada lys smėlio, tai mum tada nebus problemų, nereikės nieko atstatyti. Bet tai čia prilindo ir į patį rūsį, eik tu sau. Čia biški problema. Bet tiek vargau, tiek tvarkiau laivą, o dabar jisai vėl toks pat pakas, kaip buvo. Nu, ale, čia bent tuščia viskas gerai. Čia dabar laiptukus galima atsikast, aišku, va. Oba. Čia smėlio irgi belenkiek yra prilindę. Nu, nieko, va, čia atkosim, brožiai bus. Viskas normaliai kol kas, bent jau atrodo, kad galim dar susitvarkyti. A, nu, viršutinis denis pilnai apsnygęs smėlio. Nu, netvarkysiu gal patys, ane nukasti, jeigu... Jo, čia tai didelė problema. Kas čia dabar? Sandstone'as, Jėzau Marija. Tiek priprenkė jau mane čia. Žiaurumėlis, tikra žiaurumėlis. Kas čia? Čia buvo tas kilė? Ale, man nepatinka, čia galim uždengti. Vo, jau, va taip. Nu, karaž, dabar ten smėlis užstrig. Daukit man smė... Pala. O, žiūrėkit, paimsiu. Nu, blemba. Aš pasiduodam gyvenim. Pasakytų, fervis čia yra voluntarilis egzeliuotas. Čia biškio grįfijo man. Nu, nieko, turim smėlio. Esam sveiki gyvi, galim užsisodinti vėl fermą. Pasidaryt pirmos mūsų daunelis, va. Dar šičia išsihoinkim, nes matau, kad čia biškio neišhointa yra, kažkas pridirbo. Ir atsisodinam, turėsim naują savo derlių. O tu ko neužauga, neužaugi niekaip čia. Vienintelis stovi. Nu, dabar galės girtis, kad yra aš vyriausias iš visų, matot, koks už aukštų. Ir bam, man vienos sėklos pritrūko dar. Nu, kamauna, aš noriu dar vienos sėklos. Jis, gavau vienos sėklą. Gali išmėgoti, aišku, galiu, mielai. Aš paliksiu bendrai čia tos ženklus. Oi, mano lova smėlis nunešė. Nesupratau, tai kaip suprast, mano lova nunešė. Ups. Smėlio audra. Tai ką man dabar reikės su savim visą laiką lovą nešiotis, kad jos nenupūstų. Aš čia tuoj tapsiu keliaujančiu arabu. Nu jo, iš tikrųjų aš pasiduodu, nebežinau ką daryti.